8 iš 10 metimų realizuoja aikštelės šeimininkai. Ir tas procentas galėjo pagerėti, bet Nybo atšaukė. Čia dar vienas pavyzdys, kad niekada negali būti ramus, net kai krepšys atrodo šalia. Ir 5 sekundės išsimestas kamuolys, Varnas pakeista, taškų nėra. Čia. Tai kartą šiame sezone ir čia epizodas. Zanonas. Varų žodį. Ir juda į priekį trimis taškais. Štai taip. 62-64 ir toliau. Kova taškas į tašką čia Šiauliuose ir fantastiški. Šiaulių krepšininkų skrydžiai, Martyno Varno dėjimas. 5-3 kelių minutės, 27 taškus jau spėjo surinkti. Sabetskis! Donatas Sabetskis, wow! Padovanoja kamuolį varžovams tokioje situacijoje. Oi, Patrikas Milleris iš viršaus. Siūnių klapkais nuo Juventus, čia dar kartą Patrikas.